Žmonės, kurie mokosi paskutinę naktį, visą naktį, už ką jūs savo tai baudžiat? Labas visiems, aš esu Kamilė, psichologijos magistro studentė ir šiandien noriu pakalbėti apie tai, kaip pasiruošti egzaminams. O jei tiksliau, kaip aš ruošiuosi egzaminams. Nes turbūt kiek yra žmonių, tiek yra būdų ruoštis egzaminui, tai aš papasakosiu, kaip aš tai darau. Nes aš jau atstudijavusi esu visą bakalaurą. Čia yra 8 sesijos, tai jau šiokį tokį savo stilių tikrai turiu. Aš tik po šventinio sirgimo, tai tikiuosi nebus per daug skausminga manęs klausytis. Taigi, dėl ko aš čia pradedu šitą visą temą, artėja sesija, pirmoji mano magistro sesija. Turėsiu iš viso stebuklingai 4 egzaminus, nors turėjo būti 5. Tai čia yra žiauri geros žinios, vieno egzamino mažiau. Ir pirmas egzaminas man jau yra sausio 5 dieną. Tai va, jau reiktų pradėti ruoštis, Kamiliu, nedaryti video. Tai pakalbėkim, kas yra svarbu ruošiantis egzaminą. Visų pirma, prieš prasidedant sesijai, visada gera mintis yra išsiklausinėti dėstytojų, koks bus egzamino formatas, kokių klausimų tikėtis, į ką labiau atkreipti dėmesį mokantis. Jie paprastai atsako į tokius klausimus ir dėliojant egzaminų kalendorių, nes čia vis tiek yra studentų atsakomybė. Geriausia yra jos taip susidėliot, kad pirmas būtų sunkiausias ir visas jėgas atiduotumėm tam sunkiausiam, nes tikrai jeigu ta energija ir motivacija tikrai mažėja, bent jau man nežinau kaip kitiem, tai turėti pirmą egzaminą patys sunkiausia yra labai gera mintis, man atrodo. Gerai. Jeigu egzaminas yra tas klasikinis, tradicinis, ar ne, gaunam atvirus uždarius klausimus, reiks surašyti atsakymus. Tokių egzaminų turbūt yra daugiausiai, nežinau, pas mus žodžių egzaminų lygtais nėra buvę. Dar gali būti egzaminas, kuriame galima viskom naudotis. Nežinau, daugiau nelabai sugalvoju, nes nelabai ir turėjau kitokių formų egzaminų. Tai va, tai aš kalbėsiu apie tą tradicinį variantą. Pirmas žingsnis būtų surinkti visą informaciją, iš kurios mokysimės į vieną vietą. Tai visokios dėstytojų skaidrės, jūsų konspektai, tiek elektroniniai, tiek popieriniai, galbūt pristatymai kažkokie. Nu, žodžiu, pagaunat mintį, viskas, ko gali reikėti, sudėta į vieną vietą. Prie to paties atsisiųsti kiekvieno dalyko aprašymą. Jie studentam būna prieinami, tame apraše būna išdėstyta, ko tiksliai tikimasi iš studento, kad jisai mokės, kokiomis temomis jisai turės žinių, tai nepamirštama aprašo. Toliau, turint visą šitą medžiagą, reikia pasidaryti pirmąjį skaitymą. Čia kalbu, aišku, tik apie vieną egzaminą, nesiruošiam visiems iš karto. Tas, kuris artėja pirmas, tam aš ir ruošiuosi. Pasiemu visą medžiagą ir ją paprasčiausiai perskaitau. Šitas pirmasis skaitymas turbūt užtruks ilgiausiai. Nes ką reikia padaryti jo metu, tai visų pirma viską perskaityti, sąmoningai suprantant, kas parašyta, pažiūrėti, ar yra pakankamai informacijos apie visas temas, kurios yra aprašytos dalyko apraše. Čia svarbi dalis. Jeigu kažko trūksta, reikia susirasti, nepalikti skylės. Tada pasižiūrėti, ar nėra pasikartojančių dalykų, geriausia juos pratrinti. Na ir vizualiai kažkiek pagražinti, galbūt padaryti tarpus tarp pastraipų, paryškinti kažkokius raktažodžius ir panašiai. Tai va, tai šita dalis yra visai svarbi ir jinai užtruks ilgiausiai. Tai galima tam paskirti ir 2 dienas, priklausomai dar aišku nuo medžiagos kiekio. Ir šitą dalyką aš pradėčiau daryti bent savaitę prieš egzaminą. Per šitą pirmą skaitymą geriausiai nesitikėt, kad labai daug išmoksim, nes informacijos kiekis labai didelis, kai ką nemeluokim savo, matom pirmą kartą turbūt. Tai šito pirmo skaitymo tikslas yra susisteminti, padaryti, kad būtų maloniau skaityti tekstą ir paruošti smegenis, kad žiūrėk, mes dabar mokysimės šitų dalykų. Na ir toliau kiti žingsniai yra kartojimas, kartojimas, kartojimas. Niekur nuo jo nepabėgsim, kartojimas mokslo motina. Tai va, antrą skaitymą daryčiau po 1-2 dienų. Aišku, čia priklauso ir kiek laiko turim iki egzamino. Tuoj pabandysiu parodyti ir vizualiai, kaip tai atrodo. Ir antro skaitimo tikslas yra vėl viską nuosekliai perskaityti, suprantant, pasižiūrėti, kurias dalis galbūt reikės labiau iškalti. Tai pagalvoti, kaip tas dalis būtų galima paruošti, kad tą būtų lengviau padaryti. Pavyzdžiui, jeigu būtų klausimas, iš ko yra sudarytas ten kažkas. Ir atsakymas yra ten iš 5 kokių nors dalykų. Aš paimčiau tų 5 dalykų pirmasias raides ir iš jų susigalvočiau, pavyzdžiui, kokį nors sakinį, tokį, kad tą sakinį būtų lengva atsiminti ir kiekvieno žodžio pirmoji raidė man primintų apie tos struktūros dalis. Na, arba naudot kokį nors asociacijų metodą, jeigu jūsų atmintis labiau vaizdinė, tai tada nusispalvoti galbūt skirtingom spalvom, na ir panašiai. Tada vėl priklausomai nuo to, kiek turiu laiko, trečią skaitymą darysiu kitą dieną arba po 1 dienos ir egzamino dieną
skaitysiu dar ir ketvirtą kartą. Nors kartais būna labai įdomu, kartais pajaučiu, kad nereikia skaityti tą pačią dieną, man tik susijauks visos žinios. Tai va, dar visai galima bandyti pajausti, ar jaučiamės pakankamai stiprus ir užtenka mum tų žinių, ar dar būtų verta pasikartoti prieš pat egzaminą. Jeigu vat yra tų iškalimo momentų, tai prieš pat egzaminą kartočiausi tikrai, kad būtų lengviau prisiminti. Tai va, tada einu į egzaminą, parašau, tikiuosi sėkmingai. Ir jeigu tai ne paskutinis egzaminas ir dar bus egzaminų, tai turiu tokią taisyklę, kad kai rašiau egzaminą tą pačią dieną, nesimokau kitam egzaminui. Tai va, galima pradėti tik nuo kitos dienos. Reikia šiek tiek duoti laiko pailsėti savo galvą. Tai apibendrinant, egzaminui pradedu ruoštis bent savaitę prieš, turiu pirmąjį skaitymą, tada po kelių dienų antrąjį, po mažiau dienų trečiąjį ir egzamino dieną ketvirtąjį. Galiu jums parodyti savo sesijos tvarkaraštį. Va, juosi fokusuoja. Tai kaip matot, pirmasis mano egzaminas yra sausio 5 dieną. Aš jam turiu daugiausiai laiko pasiruošti. Jis yra ir sunkiausias egzaminas, tai labai gerai. Tie kvadračiukai yra mano skaitymai. Ir kai gyvendinsiu tą skaitymą, aš pažymėsiu varnelę, kad tai padariau. Čia tarp kitko labai geras dalykas save motivuoti tai padaryti, turėti kažkokį čeklistą. Pirmam egzaminui skaitau 29 dieną, tada turiu gana didelį tarpą ir kitą kartą skaitau sausio 2 dieną, trečią kartą skaitau sausio 4 dieną, na ir prieš egzaminą. Ir taip toliau su kitais egzaminais, kadangi tarpai tarp egzaminų jau yra mažesni, tai tarpai tarp skaitimų irgi pasidaro mažesni. Vieną egzaminą turėsim, kuriame bus galima naudotis viskuom, tai šitam egzaminui tiesiog vienu skaitimu mažiau. Jo, čia reikia neapsigauti, tokiems egzaminams vis tiek reikia mokytis. Medus. Tai va, tikiuosi, pavyko kažką suprasti. Kartojimas yra gerai. Mūsų smegenims reikia kartojimo, kad kažką gerai išmoktume. Čia, kaip norint praminti tą kelią, vieną kartą praeiti neužtenka. Reikia bent kelis kartus suvaikščioti pirmyn atgal. Tai tas pats ir su mokymus. Reikia kelis kartus pakartoti tą patį, kad mūsų neuroniniai takai prasivaikščiotų ir žinios įsitvirtintų. O šiaip labai rekomenduoju pasidaryti tokį mokymosi kalendorių. Ypač jeigu jaučiat daug nerimo, tai šitas dalykas labai padeda. Nusimatom dienas, kada mokysimės, kada nesimokysim. Ir viskas pasidaro aišku kaip diena. Be šito mokymosi plano nemažiau svarbu yra ir sąlygos, kuriomis mokomės. Tai visų pirma, kada mokomės, kada dienos metu. Aš mokausi rytais, nes aš tada esu žvaliausia, aktyviausia ir geriausiai atsimenu dalykus. Kitiem galbūt tai gali būti vakaras ar diena. Tai va, tai geriausiai žinot, kada man labiausiai tai yra tinkama ir daryti tai tuo metu. Nežinau, ar taip gali būti, kad kažkam naktį yra geriausiai dirbti. Žmonės, kurie mokosi paskutinę naktį, visą naktį, už ką jūs tai baudžiat. Tada labai svarbu daryti pertraukas. Perskaityti visą medžiagą egzaminui gali užtrukti tikrai kelias valandas, tai labai svarbu pasidaryti pertraukėlės. Aš taip sakyčiau, per valandą kažkur 10-15 minučių turėti pertraukos. Vieniem visai tinka nusistatyti žadintuvus ir priminti savo apie pertrauką. Aš labiau mėgstu pajusti, kada jau man reikia pertraukos ir ją pasidaryti ir dar žiūriu, kad jinai būtų loginiai vietoj. Tai jeigu skaičiau apie kažkoją temą, tai norėsiu ją užbaigti ir tik tada pasidaryti pertrauką vietoj to, kad ten kažkur per vidurį nutraukti mintį. Tada geras miegas. Jis yra labai labai svarbus ir reikalingas ir jo šiaip reiktų siekti kiekvieną dieną, ne tik per sesiją, bet per sesiją tai ypač svarbu pasidaro, nes miegas labai svarbus atminčiai, tai svarbu turėti kažkokią rutiną, bet jeigu neišeina tuo pačiu metu eiti gultis ir tuo pačiu metu keltis, tai bent jau reiktų turėti laiko intervalą, kurį būtinai turite miegoti. Kiekvienam jisai individualus, man tai yra 9 valandos ir pas mane miegas jau toks prioritetas, kad iš manęs tų 9 valandų niekas negalėtų atimti. Tai linkiu to ir jums, išsikelti miegą į prioritetus. Antroji vietoj pagal mane būtų fizinis aktyvumas. Užsidaryti ir visą sesijos mėnesį mokytis yra truputį per žiauru ir ne taip ir produktyvu, kaip gali pasirodyti, tai būtina įtraukti kažkokį sportą, nes fizinė veikla leidžia ir pailsėti nuo mokymosi ir kartu yra naudinga protiniai veiklai, tai žodžiu, mes čia tik tais išlošiam. Aišku, fizinė veikla turėti yra gerai ne tik sesijos metu. Jeigu sunku prisiversti sportuoti, tai galima į tą patį mokymosi kalendorių susirašyti dienas, kada eisit sportuoti. Aš pati vaikštau į sporto salę ir į baseiną ir žiūriu, kad šitų veiklų turėčiau bent 2-3 kartus per savaitę. Kas dar čia svarbu?
aišku, mityba, žiūrėti, kad neprisivalgyti junk foodo. Sesijos metu į tai tikrai gali patraukti. Tai mano patarimas tiesiog žiūrėti, kad mytybai būtų daug vaisių, daržovų ir baltymų, kad mūsų smegenys turėtų iš ko dirbti. Na, tokie būtų mano patarimai, kaip ruoštis egzaminams. Čia kažkokios magijos, kaip matote, nėra. Šitoje vietoje jos labai būti ir negali. Norint kažko išmokti, vis vien tai reikės įdėti pastangų. Niekur nuo to nepabėgsi. Būtų gerai, kad būtų galima pasikišti knygą po pagaliu ir ryte atsikelti viską išmokus, bet taip nebūna. Gal kažkada ateityje ir bus. Ir man labai įdomu, ką jūs galvojate apie tokį mokymosi stilių. Gal turite savo laiko patikrintą stilių, tai pasidalinkite komentaruose. Bus įdomu paskaityti. Jeigu jums kažkuo buvo naudingas šitas video, palaikinkit jį, pasubscribinkit arba paprenumeruokit mano kanalą. Būčiau labai dėkinga ir mes pasimatysime kitame video labai greitai. Ate!